to the beach, eat, let's go get a wave. They say what they gonna say. Have a drink, clink, found a Bud Light. Bad bitches like me, it's hard to come by. The Patron, oh, let's go get it now. I want you to enjoy today, to have a fun, to compete, and to have a really good day, which you're gonna remember. Good luck. The tournament is open. Vaikystėje dalyvaudavai tokiuose turnyruose 3 prieš 3? Dalyvaudavau. Kaip sekėsi? Ir sekėsi ir gerai, ir blogai. Nemažai jau buvo, todėl sunku prisiminti tą balansą. Ar geriau, ar blogiau. Kaip pačiam va, tokie šventė tiek daug žmonių? Esu nustebęs, pasimetęs, ar tiek daug žmonių. Labai retai, kada tenka vaikščiai būti. Prasta būdamų rodžių, nes rezultatas tai neįtis. Taip. Palaikom jos plojimai. O, bent jau turim iš kokios laimai, liko 10 sekundžių. Kažkas man už nugaros sako, čia Jevkoku reikia. Jeigu Jevkokas ateis, jam duosim baudas net. Gerai. Taip, neblogai, galų gale turim rezultatą. Smagu, manau, prisidėjo, aišku, kad ir geras oras ir viską, ir susirinko, ką. Manau, kad vis tiek šventė ir vaikam atėjo, ir
didžioji dalis mūsų komandos, tad visiems smagu, tiek jiems, tiek mums. Ar pats vaikystėje dalyvaudojate tokiuose turnyruose? Jo, visą laiką, aš tik aišku, kai gyvenau Vilniuje, tai daugiau tekdavo Vilniuje dalyvauti, bet dalyvaudau, esu ne kartą ir laimėjęs, tad žinau, kaip įdomu čia žaisti. Ar tie kiti turnyrai skirdavosi, bet organizacija, kiek jų šventės lygių? Ne, tiesiog skirdavos to, kad dažniausiai būdavo salėje. Tai va, nebent toks didžiausias skirtumas. Ir skirdavos to, kad būdavo gerokai mažiau žmonių, nes kiek čia žmonių, tai wow. Ant tėvo dalgio ašmenų aušra žiūrėdavo menų. Galandant lygų varpai skambėjo. Gandrai į pradalgę lydėjo ant tėvo dalgio ašmenų. Visiems mums buvo čia drąsų ir viskas buvo mus visų. Medžius... Patik, kaip nors suktai! O, pozamas. O. Atrodo, mes įsim į teatrą, Marta. Plojime. Gal patiksiu dešimį, nes su kairė nelabai. Ir... Tai yra mūsų komandos žvaigždė. Tėvo dangio ašmenų, aušra žiūrėdavo menų. Galandant lygų varpai skambėjo. Gandrai į pradalgę lydėjo ant tėvo dalgio ašmenų. Taip, žalia valdė vietų taškų įsiveržė priekį. Koks finalas? Tikrų tai merginos pasiūlė ir nusprendžiau, kad gal sudalyvauti reikia. Tai susirinkom komandą ir sudalyvavom. Pasisekė. Ką, kaip čia šventė šiandieną? Vyrė labai didelės emocijos, nuo pačių mažiausių iki pačių didžiausių, sakyčiau, nuo mėgėjų iki buvo ir čia buvę profesionalai, tai sakyčiau, tikrai graži šventė. Tikrai buvo ir pralaimėjusi, buvo ir nugalėtojų, bet galutiniam variantė, sakyčiau, visi lykom nugalėtojais, visi šventė, visi pilni emocijų, čia pasisėmė energijos, jėgų ir, sakyčiau, per dieną buvo turininga. We are the champions.